Adolfas Trakšys, Lietuvos žurnalistas, publicistas, poetas satyrikas. Adomas Honoris Kirkoras, lietuvių kultūros ir mokslo veikėjas, spaustuvininkas, leidėjas, publicistas, archeologas, etnografas bei istorikas. Adomas Semeika A. publicistas, spaudos darbuotojas. Albertas Laurinčiukas, sovietinis žurnalistas, dramaturgas, prozininkas, publicistas. Aloyzas Urbonas, Lietuvos žurnalistas, redaktorius, publicistas. Andrius Užkalnis, žurnalistas, publicistas. Andrius Jonas Vištelis Višteliauskas, Lietuvos rašytojas, poetas, publicistas, vertėjas, vienas iš žurnalo Aušra steigėjų. Arvydas Anušauskas, Lietuvos istorikas, publicistas, scenaristas, visuomenės ir politinis veikėjas. Arvydas Juozaitis, Lietuvos filosofas, humanitarinių mokslų daktaras, rašytojas, publicistas, sportininkas, politinis bei visuomenės veikėjas. Bronius Akstinas, Lietuvos žurnalistas. Bronys Raila, ideologas, žurnalistas, literatūrologas, rašytojas, poetas, vertėjas. Eliziejus Draugelis, gydytojas, Lietuvos valstybės ir visuomenės veikėjas, steigiamojo Seimo atstovas. Faustas Kirša, lietuvių poetas, publicistas, Vilniaus konferencijos dalyvis. Gabrielius Landsbergis Žemkalnis, dramaturgas, publicistas, teatro veikėjas, draudžiamosios lietuviškos spaudos platintojas. Gabrielė Petkevičaitė Bitė, Lietuvos rašytoja, publicistė, visuomenės bei politinė veikėja. Gediminas Navaitis, psichologas konsultantas, šeimos psichologas ir psichoterapeutas, politikas, publicistas, psichologijos populiarintojas. Gintaras Beresnevičius, lietuvių religijotyrininkas, etnologas, prozininkas, publicistas, eseistas. Jonas Ambrozaitis, knygnešys, Lietuvos revoliucinis ir kultūros veikėjas.